Paskutiniųjų 6 metų Italijos čempionai Juventus futbolininkai atvyksta į Veronos miestą, kur jų laukia akistata su vietos Kievo klubu. Pirmajame rate, kai komandos žaidė Turino mieste, užtikrintą pergalę iškovojo Juventus. Ar ir šį sykį Massimiliano Allegri auklėtiniams pavyks įrodyti favorito statusą, sužinosime stebėdami susitikimą iš Veronos. Šeštadienį 21:45 Kievo prieš Juventus, tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.